Atsibodo. Sveiki, mano vardas Marija. Esu namų šeimininkė. Mano vyras Aleksas aprūpino mūsų šeimą. Jo dėka man nereikia dirbti. Tai prasideda mano įprasta diena, viena iš 365 dienų metuose. Evelina, kelkis, mes vėl pavėluosime į mokyklą. Mama, kur mano mokyklinė suknelė? Turėtų būti ant pakabos, vakar viską išlyginau. Ar nematei mano laikrodžio? Pažiūrėk ant spintelės. Nenoriu šitos košės. O ką tu nori? Blinelius. Mama, uniforma. Greičiau persirenk. Jo ten nėra. Štai jis. Mam, blynai sudegė. Ei, tu kuo? Alo. Čau. Sveika. Tu nepamiršai, kad šiandien tau kirptis? O, šūdas, aš visai pamiršau. A galiu perkelti kitą laiką, šeštadienį. Šiandien neturiu laiko. Tu jau trečią kartą perkeli. Negalima taip savęs nematyti. Taip, žinau. Kaip tu pati viską suspėjai? Dar ir dirbi? Ai, ne taip. Jau užsiknisau. Pareinu iš darbo ir iki vidurnakčio skalbimas, gaminimas, valymas. Viskas kaip visada. Greičiau jau į pensiją. Pailsėti nuo viso šito. Tiek to, supratau tave. Tarėmės šeštadienį. Taip, esu namų šeimininkė. Atrodo, kad nedirbu. Bet neturi jokio asmenio gyvenimo. Nėra laisvagenių ir atostogų. Ir dėl ko aš mokiausi universitete? Neturiu laiko. Nei saviugdai, nei savirealizacijai. Sukosi kaip favorierate. Kai kas gali pasakyti? Ko tu virkšlini? Tavo gyvenimas nėra pas blogiausias. Tačiau bėda ta, kad mes taip pripratome prie to, jog net nepastebime, kad esame vergai. Sveiki. Sveikutė. Ar turi ką nors nuo skausmo? Man taip skauda nugarą. Žinoma, kad skaudės.
Kokius krepšius nešioji? Aš vos pareinu namo, kaip prisitampau. Palauk, aš tau ką nors atnešiu. Oi, pamiršau pieną. Daiga, sveika. Labas. Ar šiandien tau pamaina? Ne, paprasčiausiai trūksta pinigų, tad dirbu dažniau. Jau gavai sąskaitą už elektrą. Dar ne, bet galiu įsivaizduoti, kas tai yra. Tiesą sakant, esu tokia pavargusi. Reikia kažką keisti. Reikia. Bet ką mes galime padaryti? Norėčiau, kad vaikai greičiau užaugtų. Gal būtų lengviau? Bent jau nereikėtų taip sunkiai dirbti. Taip. Tik kai vaikai užaugs, atsiras anūkai. Emelina, dabar vakarieniausime. Pakvies tėtį ir Katriną. Aš tuoj nukabinsiu skalbinius. Kol nepamiršau. Teki būgų, babi, būgų, razveiški. Nuo ankstyvo ryto iki vėlyvo vakaro, o kartais ir naktį, kiekvieną dieną tas pats. Valymas, maisto gaminimas, skalbimas, apsipirkinėjimas, viskas ratu. Nuvežti vaikus, juos pasiimti. O kada gyventi? Aš nedirbu, bet jaučiuosi. Kaip vergė. Ar Dievas sukūrė žmogų, kad jis būtų vergas? Labas rytas, diagnozė baigta. Hormonų, vitaminų ir mikroelementų kiekis yra optimalus. Kūno rodikliai yra normalūs. Kodi, šiandien noriu vidutiniškai skrudintos kavos su ryškiai ryštų skonių. Atlikta. Kodi, noriu paruošti stalo pusryčiams. Pasiūly keletą variantų. Šis tiks.
Katrina, ką valgysi pusryčiams? Blynelius. Su mėgstama uogienė? Aga. Aš norėsiu keptų bandelių. Na, o aš valgysiu savo mėgstamiausias salotas. Aleksai, ką tu nori? Aš valgysiu omarą. Pusryčiams? O kodėlgi ne? Omaras. Omaras? Tai omaras? O dieve. Ne, mėliau valgysiu įprastą kepsnį. Koks baisus. Mes šiandien eisime į vandens parką. Mama, ar šiandien eisime į vandens parką? Taip. Tėtis grįžta iš darbo ir 3:00. Alio. Būsi vandens parke. Ar žinai, kas man patinka kuriančiojoje visuomenėje? Kas? Nereikia galasti peilių. Jie visada aštrūs. Ačiū, mama. Aš tave myliu. Ačiū, mama. Aš tave myliu. Ar gali man padėti nuvalyti stalą? Taip, žinoma. Švarus. Tuščia. Mergaitės, ar jūs susirašėte? Taip, mam, mes greitai. Gerai. Kodį, paskaitykime knygą. 12 skyrius. Maču Pikču architektūra. Kodį, įjunk namų valymo funkciją. Įjungta. Skaityti toliau? Taip, tęsk. Nuostabu tai, kad visas miestas pastatytas be jokių jungiamųjų medžiagų. Visos konstrukcijos laikosi kartu dėl savo pačių svorio. Mama, mes išeiname. Geros dienos. Valymas baigtas. Valandą turite susitikimą su draugėmis. O, aš visai pamiršau. Kodį, padėk man išsirinkti išvaizdą. Ne. Taip pat ne. Šis geras. Kodį, lavy restoranas. Prisisekite saugos diržą. Kelionė truks 7 minutes. Ar norėtumėte pasiklausyti muzikos? Žinoma. Time has come for us to see. It's up to you, it's up to me. To build a world, wanna be the creative society. Take a look around, there's so many wars. Do you even know what we're fighting?
circumstance. Raise your voice, we need to make a choice now. Tai va, dabar baigėme kurti šią technologiją ir netrukus ji bus kiekviename dušo kambaryje. Mergaitės, per 5 minutes būsite nuskenuotos ir išgydytos nuo visų ligų. Taip, ir tai bus prieinama visiems. Tai dar ne viskas. Jei norite pakeisti savo išvaizdą, tai taip pat lengva. Galite numesti ar priaugti svorių, arba padidinti raumenų masę. Galite net pakeisti savo ūgį. Pakeisti net ūgį? Kaip taip įmanoma? Merginos, štai žiūriu į jūs ir džiaugiuosi. Kokiasgi jūs gražios. Pagaliau mes tapome moterimis ir nustojome būti vergėmis. Taip, kuriančioji visuomenė neprilygsta praeičiai. Kai prisimenu, mane apima šiurpas. Džiugu, kad tu radai tą svetainę ir mes galėjome prisidėti prie tokio gražaus pasaulio kūrimo. Taip, mergaitės, kaip greitai viskas pasikeitė. Marija, kaip tavo megalitai? Taip, neužilgo skrendame į Peru apžiūrėti megalitų kompleksą. Oho, kaip puiku. Taip, aš labai džiaugiuosi. Merginos, galėčiau su jumis kalbėtis valandų valandas, bet maniškiai bus namuose po 15 minučių. Šiandien einame į vandens parką. Koks tai bus baisus juodas vamzdis? Ne, ne baisus. O kurį iš jų tau labiausiai patiko? Man labiausiai patiko mėlyna. Oi, žiūrėk. Oho. Ne, Katrina, neišimk citrinaus. Jau stau dar prireiks podelyje. Gero apetito. Na ką, nuo rytojaus man atostogos. Ar tu turi planų ateinantiems 2 mėnesiams? Pirmiausia, tikriausiai eisime žvejoti, tiesa? Taip, niekada negalėčiau atsisakyti žvejybos. Taip. O tada vyksime į Pietų Ameriką, kaip ir norėjome. Tada skrisime į Naują Zelandiją aplankyti tėvų. O tada sugalvosime, kur dar į Havajus arba į Fidžį. Į Turkiją. Tėti, ar galima iš ten jachtą? Puikiai idėja. Kodi, apskaičiuok maršrutą. Imuosi darbo. Gyvenimas visada yra mūsų pasirinkimų rezultatas. Taip baigėsi mano diena, kuriančioje visuomenėje. Dar viena iš geriausių mano gyvenimo dienų. Sakote, kad tai fantastika? Tai tikrovė. Tai absoliuti rytdienos tikrovė, jei šiandien sukursime kuriančiąją visuomenę.